Gerą šeštadienio pavakarę visiems Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams keliamės su jumis į Kauną. Pasiruošusi pagalba, Milaknis. Iš taktinės padėties be abejo Milaknis Fokas užsidirbo jau dvi asmeninės pražangas, tai yra laimėjimas, o čia Maras Sila naudojasi savo apie žaidimą arčiau krepšio kalinėtis vėl. Turi pakankamą ir jos kalinėtis metimams ir čia nevėžia gynybą neveikius metimus kalinėtis susimeta. Čia Abramo Canka atakuoja Nilsą Difa ir vienas. Dabar nevėžia Sotkibet ir Džošas Nyvų. Valinskas greitai pereina į kitą aikštės pusę. Paulius Murauskas du taškai su pražanga. Štai tai, Paulius Murauskas. Baudos aikštelėje nevėžys tikrai linkęs atiduoti štai tokius metimus karts nuo karto tiesa. Ir bandė. Dualos sumetimą lengvas kausėlis aikštėje. Milaknis kabina kamuolį Ulanovui ir du patyrė. Šiek tiek tikslumo, tačiau idėja, na, bent jau man patiko. Tokį Mareko Blaževičiaus rekordus apie jos po šio tikslaus tolimo metimo. Nilsas Gipai tranzicijoje. Mesti kamuolį. Ir Karolis Lukošiūnas tiksliai iš trijų tiesiog dėliojasi savo žaidybinius planus, dėliojasi tam tikrus akcentus, kurių prireiks ateityje. Čia tokios rungtynės, kai klausimas ten, ar nebuvo taisyklių pažeidimo. Lukošiūnas dar kartą sėkmingai iš trijų tos rungtynių žaidėjų solelę, be abejo suprato. Ką skanduoja fanai, o Tailinis Kavanau. Tauskas iš trijų taškų zonos su vietiniu žaidėjas iš Kėdainių kilęs. Jis Mantas Kalnietis ir Taileris Kavanau užbaigė ataką dviem taškais. Ir čia Artūras Milaknis pasiekė. Kėdainių klubas kažką nuveiks, ne. Galima užfiksuoti galutinį rungtynių rezultatą. Jis yra 102-77. Žalgiris užtikrintai iškovoja pergalę per antrąjį rungtynių kėlinį. Kauniečiai pabėgė. Oh!